Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Aš šiandien išjudam į 2,6 km, yra 3 viršūnės skirtingos šalia vienas kitos. Tai žiūrėsim, kaip čia seksis, į kurią kopsim. Vyrai nusteikia entuziastiškai, arba ne, matysim. Važiuojam ieškot meškų. Meškų! Bistro teritorija, kur randasi šitas kalnynas ir taip pat čia galima sutikti lūšių, laukinių kačių, laukinių ožkų ir augalų, kurie yra prie išnykimo, reti, rare. Bandysim. Žygiot, važiuojam. Tikrai galėjom važiuoti. Žiūrim, kaip atrodo rudosios meškos išmatos. Nu. Kad žinotumėm, jeigu sutiksim. Tai gali būti arba blynas, arba va su uogytėm visokie gabaliukai. Tai va, jeigu matysite kažką va tokio. Čia mums įkošė. Žinok ir kad. Tai čia meškutė gali būti. Ja, ja. O tai čia. O tai, o tai. Va jau. Jau gnelio prakaitukas. Panašiai taip, kai tada stovėjom ir keitėm pompą. Priėjom slėnį, dabar turėsime taip nusileisti, tada truputį čia nais pakilt, vėl jį perlipti ir tada lipsim jau link viršūnės, kaip ir čia greitai, šitas slėnis greitai įsiveiks, o paskui matysim, kompanija jau užkandžiauja, energy, atgaiva, energy, go on. Go on. Ne šitą, ne šitą. Ten giliau. Taip. Šita arti labai. Ten ta toliau. Mums tik reikia šitą peiti. O, pasipildysim vandens atsargas.
Na ir čia nusuks kelią, matau. Lengvesnės viršūnės rinkis. Paimti porą viršūnį, tam tie frena apsiribuoti. Ne, ta bus pats tas. Galim ir porą viršūnį. Pavau, geriamas man drop. Tai aišku, gerai. Galvoju, ką mes žeką pasipilinti. Tai ne, geriai, aš geriai. Yra. Va ten mūsų viršūnė. Vignelio, ba, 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 kad mes pasivežėme. Jūsų biškį batai? Jo, jo. Artėjom link viršūnės. Išgiuojam slėnių. Palei upelį kalnų. Fainai. Šilta. Komanda ten dar prisėdo. Nu štai, atsivėrė pievelė. Cenais. Ir dabar iš tiesų lip kaip nori. Taip, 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 taip. Ir lip kai kurią viršūnę. Čia yra kelias viršūnės, bet Bister vadinasi viršūnė. Štai va tava. Yra 2 km 600 20, 30, kažkas tokio truputį virš 2 km 600. Tai čia kaip ir mūsų taškas. Gal čia biškį dar pikniką pasidarysim. Įgauti energijos. Bet va, iš karto, kuom skiriasi, tarkim, tokie kalnai nuo ugnikalnių. Nes aš šitos pačius ugnikalnius kopiau, buvo 2 km 2,4, 2,6. Paskui, aišku, buvo 3 km, 4, 5 km, 6 km buvo. Bet va, kuom skiriasi, tai yra pati danga ir pats gruntas. Kaip matot, čianais 2,6 aukštis, daug žolės, daug akmenų. Viskas stabilu, geras sukibimas. Net ir su paprastais underlandais. Nes tiesiog, kai tu kopi ugnikalniais, vis tiek yra išsiveržimai. Tai senesni išsiveržimai prieš keletą šimtų metų, kiti tūkstančius metų, kiti įsiveržimai būna ten užfiksuoti vos prieš kelis metus, bet bendroji sumoji ugnikalniai yra padengti pemza, tokie smulkūs akmenukai, kurie yra labai birus. Čia birumų tikrai nėra daug, aišku, yra va tokių pabirėjimų, bet sąlyginai stabilių uoliena ir nėra praslydimų, kas gaunasi, kad tavo žingsnis spartesnis, stipresnis ir visokame geriau. Todėl tokius kalnus kur kas lengviau kopti, negu tarkime tokį patį ugnikalnį aukščio. Aišku, yra tų visokių struktūrų, ugnikalnių formų, bet bendrai dažniausiai ugnikalnius kopti tai trukdo jų birių alieną, todėl kur kas yra viskas sunkiau. Pavyzdžiui, mes dabar žygiuojam kokias 2 geras valandas ir dar porą valandų ir mes jau būsim viršūnėje. Tokio aukščio ugnikalnį su tiek pakilimo turbūt būtų laikas dvigubas iki viršūnės tarp 7-9 valandų.
priklauso, bet jo, kažkas tai tokio. Nusileidimas va užtat nuo ugnikalnio yra lengvas, nes tu tą pemzą tiesiog taip nuslysti. Čia jau reikia atsargiau kojas dėlioti, nes gali išsisukti, nu aišku, visur išsisukti gali. Aišku, jau kai pradedam kalbėti apie 5, 6, 7 km aukštį, ten jau kiti pavojai prasideda. Deguonės trūkumas ir protų užtemimai, panašiai. Aklimatizacija, biškiai kitoks pasiruošimas. Čia tiesiog galima tiesiai iš palapinės lipti viršų. Ignelio gyvas. Nu, kolegos, šturmo taškas. Ko? Šturmo taškas. Jo, čia lipti po. Nu, čia jau šturmuojam. Ne, per kairę. Mūsų viršūnė yra štai va čia. Va tas toksai kauburiukas išlindęs, matot? Kairys, jo. Tai aš manau per čia nais, o taip ir užlipsim. Galit atsipūst. O, kažkoks sudėliotas. Čia kur knygas būna sudėta paskaityti. Neturim rašutę. Ignai! Ignai! Čia pukas toj už kosą viršūnę. Istorinis momentas Kosovo. Pirmas pasaulio, antras Europoje. Turim. Tikrinam su Garminu. 2, 6, 5. Jau, vakė. 2660. Galiu surašyti, kad va pasiekė viršūnė. Bister viršūnė pasiekta. Ok. iPhone'as irgi rodo 2660. Klaidingas skaičius. Žiūrėkit, užlipam to gerai aukščiau. Nepilnai 3 valandos. Ką? Dabar po 3:24. O pradėjom 11. Pasiėmėm 12, kam 2, nuo to taško. Nuo taško jo. Tai salas kengurių šis tokio. Dabar kiek yra? O dabar šiaip yra, nu realiai pusė 4. Pusė 3:30, 4:30, taip kaip ir rašė, tik vienas kitas maršrutas. Čia nėra tušinuko, patys pasirašytume. Yra, ne? Liepos 6. 21 metai. Tikėkime pandemijos užbaigimas. Bent iki rudens.
Tai va, o čia nais yra pasienis tarp kitko. Už mūsų yra Kosovas, o priešais mūsų yra Makedonija. Bet mes pirmą keliausime į Albaniją. Rytoj. Šiandien toj papėdį ten, kur plazdeno Amerikos vėliava, buvo neblogas kempingėlis fainas ir geras interneto ryšys. O šiandien 9 valandą ispanai italai. Tai turbūt ten mes ir nakvosim. O rytoj iš ryto pradedam judėti į Albaniją ir į Albanijos sostinę. Tai mums 7 valandos. Žodžiu, yra kelio. Sutikė su muštinė. O, ačiū šaiko, kad užrašėt. Žemyn, žemyn, eime su manim. Žemyn, žemyn. Aš tik tai, kad negaliu šerintis, nes negaliu raupavdarių staginti, nes nėra interneto. Pavalgiam, atsigėrėm, skraidėm su dronu, išgarinom prakaitą iš savo maikių ir džemperių. Jo, dabar gerai būtų su kamera nenukrist. Nu, štai haikas baigėsi, kompanija atrodo biškį pavargus, bet smagu. Geras aukštis, geras oras, niekas nesusižeidė. Biškį tik batus pašlapom įbridę į tokią pelkelę, bet šiai fainai. Tai dabar ieškosim, kur stovyklausia, tai manau, kad čia nais netoli ir bazuosimės. Ten žemiau yra tokių stovyklaviečių, įmanoma su jų atvažiuoti. Tai manau, nepraleisim progos ir jungsim futbolo. Kaip nuotaiko signalių? Geras. Reiks dabar savaitės polsio? Dabar kitą haikinimą už metų. Už metų? Kartai metus? Ja. Profilaktiškai. Užsidedu čeką ir man užtenka. Šausi va, papildų vitaminų. Dvigo baudą šiandien. Dvigo baudą, aš irgi šausiu. Kalbant apie papildus, tai šią savaitę yra 40% visiem vitaminam. Ne, nu, daugumai vitaminų nuolaidos. Tai kam aktualu, pridėsiu nuorodą pačioj po vlogu. Tai gavau tokios informacijos, kad šią savaitėlę. Mes turim kitokių vitaminų, bet irgi šausiu. Nice and cozy. No, no, no.
Ką apie muo? Atvedėjai savo bandą? Nu. Užgyvenęs? Užgyvenęs. Pažiūrėjai, pastakau gerai. A. Restainiai. Restainės. Rytis piemuo. Jau sutemo. Einam žiūrėti futbolą. Pradėjau konstruoti dar ant kolegų automobilių dėžutės. Šiandien nupirkom. Po dauriukus, va tokios plastikinės. Užsidengė tvarkingai. Prisispaudžia ir galima įdėti kanonijas. Dabar čia taip kant kietokai. O, vėl lūžo. Šūdų kinai. Nu, gal laikys. Tai jo, kokie makaronai, ryžiai, kažkas tokio, ką nepavokti, bet to pačiu ir naimt biškį vietos nuo mašinos bagažinės. Tai bus 3 dėžės, 1, 2 ir dar kita tenais. Tai dasibaigsiu su šitais darbais. Dabar turim 2 stalus čianais. Renaldo išvirė makaronus su jautiena. Atrodo tik jovalas. Turim daržovių, turim futbolą. Va. Viskas. Futbolas baigėsi. Laimėjo italai. Super. Dabar anglai su danais. Aš už danus. Skandinavai. Gal pavyks, gal nepavyks. Matysim. Dabar einam gulti. Rytoj kelmės apie 7. Ir traukiam į Albaniją. Matysim. Nauja valstybė. Niekad nebuvęs. Kaip ir Kosove niekad nebuvęs. Kaip ir Juodkalnijoje niekad nebuvęs. Tai va, jau bus Serbija, Juodkalnyje, Kosovas, 4 valstybė. Jo, kaip ir, tai žiūrėsim kaip kas, o su jumis susitiksime rytoj. Čiau.